Labas, aš esu Evgenijus Černys, jūs mane tikriausiai pažįstat. Ir šis video apie mano pirmas dvi knygas. Aš padariau tai ir kaip aš tai darau. Tai ne paskutinės mano knygos, bet šis video apie tai, kad tarp šių knygų, yra 5 metai tarpas. Kodėl? Todėl, kad parašiau pirmą knygą tada, kada mano gyvenime įvyko proveržis, įvyko didžiuliai pokyčiai. Ir aš pradėjau gyventi kitaip. Ir gyvendamas kitaip susiformavo 16 taisyklių, kurias aš aprašiau savo antrojo knygoje, kurią parašiau tik po 5 metų. Kodėl po 5 metų? Nes man reikėjo laiko tai ištestuoti, pabandyti, padaryti analizę, nes aš viską, ką aš duodu, tas žinias, kurias suteikiu, jis visos patikrintos, išbandytos ir garantuotai atneša rezultatą. Ir aš negalėjau iš karto rašyti antros knygos, nes tai yra ne marketingas, tai yra mano gyvenimas, tai yra realūs dalykai, tai yra realios metodikos, technikos, kurios įtakoja visų žmonių gyvenimą, kurie naudoja jas. Ir 5 metai, tai tas laikas leido man įsitikinti, kad tai veiksmingi metodai, kad tie pokyčiai yra teisingi, teigiami. Ir todėl aš parašiau antrą knygą. Tai yra išgrynintos taisyklės, kurių reikia žmogui, kad nereikėtų blaškytis tarp milijoną siūlomų pasiūlymų, kaip gyventi, kaip elgtis, kodėl yra taip ar kitaip, daug religijų, daug visokių dvasinių technikų, praktikų, viskas sudėta, išanalizuota per 5 metus į vieną knygą. Ir dabar kokį aš turiu jums pasiūlymą, jeigu jūs norite irgi pokyčių. Kad pas jūs tarp pokyčių rezultato nebūtų 5 metų tarp. Kad jūs galėtumėt įgyvendinti tai greičiau, tam aš esu jūsų paslaugoms. Ir todėl aš siūlau įsigyti 2 knygas, už geresnę kainą be abejo, kad 5 metų nereikėtų laukti, skaitant pirmą knygą arba antrą, kad to nebūtų tarpo. Aš norėčiau, kad jūs greičiau pasiektumėt savo svajonę, savo tikslus, pagerintumėt savo gyvenimą. Dėl to ypatinga gera kaina, apačio visą informaciją, naudokitės, įsigykit 2 knygas, pirmiausia perskaitykit mano pirmą knygą, po to antrą. Ir keiskit savo gyvenimą, nes aš žinau, kad jūs tai galite ir būtinai viskas jums pavyks. Ačiū.